Aktyvūs ir veiklos žmonės neišvengiamai susiduria su traumų pavojumi, kuris dar labiau išauga, jei mes užsiemame mums neįprasta veikla. Riešo ir čiurnos patempimai, išnirimai, sumušimai ar lūžiai – dažna trauma būtent aktyvų žmonių. Dainininkė Ieva Delininkaitytė netapo išimtimi. Labai mėgstu keliauti, labai daug judesio yra mano gyvenime. Tai tenka pajudėt, o kai judi, tai tenka susidurti ir su visokiam problemom. Kasdien mūsų pėdos ir kojos patiria didžiulę apkrovą, apie kurią tiesa nesusimastume, kol nepatiriame skausmingos traumos. Būtent čiurnos traumos yra viena dažniausiai pasitaikančių problemų, dėl kurių žmonės ieško gydytojų pagalbos. Kiekvienas iš mūsų prisimena situaciją, kai pėda netikėtai kryptelį į šoną ir staigiai šaudantis lyg elektros skausmas apima visą koją. Paskutinį kartą, kada susidūriau su sanarių problema, tai buvo, kai keliavau ir vaikščiau kalnuose, ir ten yra ypatingai lengva susižeisti čiurną. Tiesiog nikstelt, lipant žemyn kalnų, tai yra 1, 2, 3. Kartais ta trauma, jinai tokia būna labai trumpalaikė ir tada nereikia sukt galvos, tiesiog kaip ir savaime praeina, bet yra tekę susidurti ir su tokia ilgiau užsitęsusia problema. Tada teko, aišku, pradėti ieškoti, kaip galima būtų pagreitinti patį tą gyjimo procesą. Kaip sumažinti traumų tikimybę, kaip pasirengti netikėtumams, ką daryti, jei nepavyko išvengti traumos, kas gilėjame traumų atsiradimą. Gali turėti įtakos lytis, kadangi moterims dažniausiai būna silpniau išvystytas raumeninas, ko pasekoje truputį mažiau prilaikomas tas čiurnos sanarys ir mažiau stabilizuojamas, todėl gali lengviau įvykti tą traumą. Amžius taipogi turi tam tikros įtakos, nors trauma pasitaiko ir jauniems, ir vyresnio amžiaus žmonėms, tačiau vyresnio amžiaus žmonėms yra truputį labiau sutrikusi koordinacija dažniausiai būna. Ir dėl to gali vyresni žmonės pakreipti tą pėdą truputį dažniau, neišlaikyti pusiausvyros ir panašiai. Profesionaliai sportuojantiems arba mėgėjiškai sportuojantiems dažniausias čiurnos raiščių pažeidimo priežastis būna pasirinktas per didelis krūvis, vėlgi netinkamas avalynės pasirinkimas atitinkamai pagal sporto šaką, bei nepakankamas arba visiškai neatliekamas apšilimas. Būtent dėl visų šitų priežasčių, netaisyklingai pakreipus pėdą, patiriama yra čiurnos trauma, vyksta raiščių patempimas, o esant didesniai kinetinei energijai, gali lūžti ir kaulai. Čiurnos ir pėdos traumų dažnumą lemia jų labai sudėtinga struktūra. Čiurna ir pėda, kai kalbam apie šias struktūras, mes kalbam apie jas kartu. Nes tai iš tiesų yra labai sudėtinga struktūra ir žmonėm gali atrodyti, na kasgi ten sudėtingo. Keli padikauliai, pora blauzdos kaulų, na gal ten yra kažkokių dar čiurnos kaulelių ir pora raiščių. Tai iš tiesų anatomija yra labai sudėtinga, nes mūsų pėda ir čiurna sudaryta net iš 26 kauliukų. Kiekvienas iš tų kauliukų yra sujungti raiščiais. Kasgi yra raištis? Raištis tai yra tarsi tokia stambi, stipri virvė arba elastinė guma, galim palyginti, kurių jungia du kauliukus vienas su kitu, kad tie kauliukai, tie 26 kauleliai tarp savęs neišsibėgiotų ir neiširtų. Primenu dar kartą, kad pėda ir čiurna laiko visą mūsų kūno svorį. Tikrai atlieka labai didelį darbą. Taigi, tų raiščių yra net 112. Ir tarp tų kauliukų 26 susidaro net 40 sanariukų, nes kai du kaulai jungiasi vienas su kitu, tai yra vadinama sanarinė jungtis arba jungtis tarp kelių kaulų. Tai jie įvairiai besijungdami, ten tas visas čiurnos kompleksas yra kaip mozaika. Visa ši sistema padeda mūsų pėdams užtikrinti daugelio kitų kūno dalių ir sistemų būklę. Pėdos ir kojos sanariai, raiščiai ir sausgysliai sudaryti iš elastinių skaidulų, kolagenų ir fibrocitų. Sveiko maisto valgymas, aktyvus gyvenimo būdas ir papildomas kolageno vartojimas padės jums kuo ilgiau išlaikyti sanarius, raiščius ir sausgysles gyvybingus ir džiaugtis gyvenimu. Kolagenas yra pagrindinis jungiamųjų audinių komponentas, labai svarbus visoms kūno dalėms. Nuo kolageno struktūros palaikymo ir sanarių mitybos priklauso ir traumų dažnumas bet kuriame amžyje. Ir kai kalbame apie čiurnos ar pėdos sanarius, raiščius, nepamirškime klubų sanarių.
sąnarių. Jeigu mes, sakykime, turim įprastą žmogų, kuris dažnai vat, turės, pavyzdžiui, kolageno tipo, tai yra du tipai, jie, vienas bus labiau laisvas, kitas bus, sakykime, tvirtesnis žmogus, labiau temptas ir to, kurio laisvas, tai arba ta pėda priims krūvį, arba, sakykime, jinai kaip tik gausis kad, vat, ir įsiplėš rūmo. Čiurnos sąnarys priklauso labai labai stipriai nuo klubo sąnario. Lygiai taip pat yra, jeigu imsim kitą ne, amplitudę, tai mes turim vieną senyvą amžius, kitą mes turim, nu, kaip sakykime, labai sportuojančius aktyviai ir bėgikus. Tai jeigu bėgikas akcentuos, kad jo rūminas dirbtų, reiškia, bus įdarbinęs papildomai hamstringus ir klubo sąnarį, pas jį atsispirimas bus geras ir su pėda, bus aktyvi pėda. Tai ką aš noriu pasakyti, kad senyvo amžiaus žmonėm dažniausiai nėra to klubo aktyvumai, reiškia, dėl šito mes turim tokį pastatymo kojos, kurių pati čiurna nebegeba atsakyti. Tai jeigu žmogus dirbs su klubais, tinkamai bus įdarbinęs savo klubus, tai bus tikrai gerokai mažesnė rizika. Įvykus traumai, žmonės nori kuo greičiau pamiršti apie ją. Papildomas kolageno vartojimas gali padėti sutrumpinti sveikimo procesą. Vaistų aš kažkokių ar ten tepalų stengiuos nenaudot, bet jeigu atrandu kažkokį, pavyzdžiui, papildą, kuris galėtų man padėti, tai aš mielai išbandau. Ir kas mane nustebino, ieškant papildų, būtent susijusiu su sąnariais, tai buvo, kad papildas turi kolageną. Man atrodo, nepaslaptis yra ir visos moterys turbūt tikrai žino kolageną, bet turbūt jį sieja labiausiai su oda, su veido oda. Ir man buvo šiek tiek netikėta ir surprizas, kad tai gali padėti ir mano sąnariams. Šveicariškas maisto papildas Cemija Gemze, biologiškai aktyvus, grinos formas, nedenatūruotas pirmo ir antro tipo kolagenų derinys su vitaminu C. Cemija Gemze sudėtyje esantis kolagenas yra tokio pat pavidalo, kaip natūraliai randamas kolagenas sąnariuose, sausgyslėse, raiščiuose, kauluose ir raumenyse. Nusipirkau šį papildą Cemija Gemze, kuris yra su kolagenu. Iš tikrųjų, tai aš man dažniausiai patraukia akį pakuotę, bet čia turbūt ne man vienai taip yra. Pradėjau vartoti ir iš tikrųjų pajaučiau didelį skirtumą ir tiesiog labai džiaugiuosi atradus. Maisto papildą Cemija Gemze rekomenduojama vartoti visiems saugusiems žmonėms, norintiems sąnarius išlaikyti gyvybingus, fiziškai aktyviems žmonėms, žmonėms turintiems viršsvario, dėl kurio stipriai apkraunami kelių, klubų bei stuburo sąnariai. Taip pat pagyvenusiems žmonėms ar tiems, kurie jau turi judėjimo problemų. Vienu šūviu daug tų zuikių. Tai yra tokia triguba ar net keturguba nauda naudoti, tai man padėjo ir sąnariams, bet aišku ir odai, veido odai, tai čia tiesiog yra laimėjimas visapusiškas. Ir dar su vitaminu C, o vitamino C tai mums tikrai nebus per daug, ypač dabar, kai tas oras keičiasi, visi serga, tai žodžiu, reikia saugotis ir kaip įmanoma stiprinti savo imunitetą ir sąnarius. Maisto papildo Cemija Gemze poveikis išryškėjo po bazinio 2 mėnesių kurso. Noriu priminti, kad maisto papildas tai nėra maisto pakaitalas ir be subalansuotos mitybos bei sveiko gyvenimo būdo jūs nepasieksite norimų rezultatų.